Sveiki, su jumis sveikinuosi aš, Gailė Jaroševičiūtė Mockuvienė ir šiandieną laidoje Elta savaitė svečiuojasi Liberalų sąjūdžio pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Sveiki. Sveiki. Tai praėjusį šeštadienį socialdemokratai priėmė tokį valingą sprendimą ir nusprendė visgi šalinti Nemuno aušrą iš valdančiosios daugumos. Ir šią savaitę tas visas įvykių epicentras sukasi apie pagrindinę aktualiją, tai yra prasidėjusias dėrybas socialdemokratų su Demokratų sąjunga vardan Lietuvos, jų atstovais, būtent dėl prisijungimo prie naujos koalicijos. Ir kol kas iš tiesų konkretikos nėra daug ir dėl postų, ir dėl visų kitų dalykų, bet panašu, kad signalas siunčiamas tas, kad susitarti valstiečiams, socialdemokratams ir demokratams turėtų pavykti. Tai mano tas klausimas toksai įžanginis ir yra, kaip jūs vertinate tą naują besiformuojančią valdančiąją daugumą, ar čia nuteikia jūs pozityviau negu ankstesnės, galbūt taip paklausiu. Pradėsiu nuo to, kad sprendimas atsisakyti Nemuno aušros paslaugų, jei galima tai pasakyti, yra geras sprendimas ir tik tai labai pavėluotas. Ir šiaip jau nuo pat 24 rudens, kuomet socialdemokratai, dar tuo metu Vilijos Blinkevičiūtės socialdemokratai visgi atsitraukė nuo savo rinkiminio pažado ir sulaužė pažadą duotą nedirbti su Nemuno aušra, nuo pat to momento atrodė, kad vis tiek turėtų ateiti kažkada momentas, kai jie turėtų suprasti, kad tai neveikia. Tas momentas atėjo, bet aš nevadinčiau to valingų sprendimu, aš vadinčiau tai sprendimu iš suvokimo, kad tai tempia juos pačius žemyn. Tai manau, kad tai yra ne apie principingumą, o apie vėlgi politinį skaičiavimą ir įvertinimą politinės situacijos. Dabar šis procesas, kuris šią savaitę vyksta, yra keistokas vienu bent jau kampu. Paprastai, kai koalicija yra buriama, vienas iš pagrindinių, ar be ne pagrindinis klausimas, į kurį visų pirma atsakoma, yra kas ves, kas bus lyderis, kas yra ministras pirmininkas. Politiškai vėlgi, nesuvokiama situacija, kai derasi politinės jėgos, o ta pagrindinė pozicija, kuri, iš esmės ir yra veidas, lyderis koalicijos, ji yra lik miglose, nes tai yra tai, ką dabar girdime, kad dar neapsispręsta. Tai pirmieji signalai iš Mindaugo Sinkevičiaus man atrodė gana akivaizdus, kad jis eis į ministrus pirmininkus, bet jis delsė kažkodėl. Tai šią savaitę delsė ir aš tą delsimą galiu paaiškinti taip, kad socialdemokratai galbūt visgi nerimauja, kad yra nedidelė tikimybė, kad su Nemuno aušra atsisveikinta, o su demokratais gali nepavykti susitarti. Ir tuomet, nenori, tektų dirbti mažumos vyriausybėje. Gali būti, kad Mindaugas Sinkevičius tiesiog labai atsargus būdamas nori palikti tą galimybę dirbti mažumos vyriausybėje Ingai Ruginienei. O štai jeigu pavyks sudėrėti, tada jau jis eis į tą tikrą ne mažumos vyriausybės, o patogią koaliciją. Tai pasilikęs atsarginį variantą. Aš manau, kad šitaip, tik taip galiu paaiškinti, nes politiškai, pagal politinę logiką, toks elgesys atrodo keistas ir vėlgi jis labai pakerta tai, ką šiaip jau socialdemokratams nuolat prikaišoma, tai yra lyderystės stoka. Ir čia mes matome vėl tokį pernelyg didelį atsargumą, delsimą, kuris kitaip kaip tokiu skaičiavimu nepaaiškinamas man. Nes, čia galėjo jisai iš karto, kai buvo, iki, Ingai Ruginieniai prisiėmė atsakomybę, taigi buvo raginimai, kad jis būtų premjeras, buvo pokalbiais, netgi buvo nuvykęs pas prezidentą ir visą kitą ir galiausiai atsitraukė. Tai tas klausimas visą laiką yra pakibęs, kodėl buvo priimtas sprendimas tada visgi nesijimti atsakomybės ir kodėl visgi dabar yra svarstoma tarsi imtis, nors irgi dar neapibrėžta. Kokios čia galėjo priežastys sužaisti? Galbūt tada bent jau kas buvo girdėti, kad kažkaip žmogiškai dėl tų visų savo problemų, kurios persekiojo patį Mindaugą Sinkevičių, jis neskubėjo eiti į lyderiaujančias pozicijas. Gali būti taip, bet čia galbūt jis geriausiai atsakytų. Dabargi, kodėl aš vis miniu tą delsimą keistą, nes man rodos, kad tai pakerta socialdemokratų dėrybinės pozicijas. Jeigu iš pat pradžių būtų pasakyta Mindaugo Sinkevičiaus lūpomis, kad štai socialdemokratai
išmeta Nemuno aušrą ir yra tiek užtikrinti savimi, kad prireikus gali dirbti ir mažumos vyriausybėje ir jis pats imasi lyderystės, nepriklausomai nuo to, pavyks su demokratai susidėrėti ar ne. Tuomet ir galbūt mažiau būtų tų diskusijų. 4 čia ministerijos, 3 ar 2. O dabargi akivaizdu, kad tas mažumos vyriausybės variantas gazdina gerokai ir dėl to, tai suteikia papildomų kozirių dėrybose ne socdemams, bet vėlgi, čia jų yra pasirinkta taktika. Nes čia kai kas svarsto, kad kaip tik čia viskas yra jau susitarta ir susidėrėta, kad čia tos dėrybos daugiau yra toks parodomasis šou, kad iš tiesų, kaip ir sutarimas, principinis bent jau, kad ta koalicija kažkokia bus su demokratais jau yra surastas, atrastas ir, gal dėl kai kurių ministerijų dabar pasistumdymai tiesiog vyksta. Tai va dėl to, jeigu šitą scenarijų plėtotume ir mąstytume apie jį, tai vis tiek tada toks, tyla. Kodėl tada nepasakyti, kad Mindaugas Sinkevičius eina į pagrindinę poziciją? Aš manau, kad žinoma, kad buvo pokalbių iki tol, kol Nemuno aušrai buvo pasakyta, kad jie nebebus koalicijoje. Be jokios abejonės su demokratais buvo kalbėta ir matyt buvo apsitarta maždaug dėl pozicijų, bet žinot, vienas dalykas, kai tu tariesi dar, be tos viešo paskelbimo ir kitas dalykas, kai dabar jau koalicija yra besikeičianti, su senaisiais partneriais yra atsisveikinta ir dabar dėrybiškai kita situacija. Tai tą šiandien, aišku, ir matome, įdomi, aišku, yra ir demokratų situacija, jie į šitas dėrybas tikrai eina politiškai iš labai silpnos pozicijos, jų reitingai pasiekė, man atrodo, vieną žemiausių atžymų, 2%, jie nori 2 daugiau ministerijų negu turi reitingo, jeigu taip galim pajuokauti, bet šiaip jau tai galimybė jiems išsigelbėti nuo griūties, bet tai ne garantija, nes buvimas valdžioje, buvimas tokia valdžios partija, nes jie jau antrą kartą koalicijoje su socialdemokratais ir kitas dalykas, kad pirmąjį kartą jie buvo netgi tie, kurie, galima sakyti, atsivedė Nemuno aušrą į koaliciją, nes vetavo valstiečių žaliųjų buvimą joje. Tai aš sakyčiau, kažkaip pasigendu netgi tarp komentuojančių atminties, kad demokratai jau ne pirmą kartą brenda į šią upę. Tai demokratai yra tikrai sudėtingoje pozicijoje dabar po visų, vis tiek buvusi partijos pirmininkas Saulius Skvernelis pasiglemžusių skandalų ir taip toliau, bet sudėtingoje iš tiesų situacijoje yra ir socialdemokratai. Tai reitingai bendri yra tikrai žemi. Ingos Ruginienės reitingas yra taip pat, toli gražu, ten, šnekant apie vyriausybės vadovus, kurie geriausiai galėtų šitą užduotį vykdyti, tikrai ne reitingų lentelės viršuje, o tiesa, ką aš noriu paminėti, kad Mindaugas Sinkevičius bent jau kol kas, tai dar žemiau negu Ingos Ruginienės tas reitingas. Taip pat turiu omeny, kad neblizga. Tai tas klausimas yra, ar čia dar yra kažkokia tokia, nežinau, su šitais pokyčiais, jeigu tarkim Mindaugas Sinkevičius imtųsi atsakomybės, ar čia dar yra perspektyvos išbristi iš tos duobės, ar čia visgi jau socialdemokratai, bent jau šios kadencijos ribose, tam tikrą prasme susidegino save. Ir prireiks daugiau laiko atsistatyti. Aš manau, kad laiko tikrai prireiks daugiau ir vienas dalykas, jeigu Mindaugas Sinkevičius taps premjeru, tai bus 4. socdemų premjeras, skaičiuojant Viliją Blinkevičiūtę per labai trumpą laiką, per mažiau negu 2 metus. Ir tai yra rekordas. Taip, čia kai kas juokauja, kad tai tik parodo, kad socdemai turi labai ilgą atsarginių suolelį, bet man tai parodo visišką nepasirengimą prisiimti atsakomybę ir didžiulę, tokį neatsakingumą, nepasirengimą ir ganėtinai atsainų požiūrį į tai, kaip, ką reiškia būti valdžioje ir prisimti atsakomybę už sprendimus, nes ministro pirmininko pozicija yra tikrai kertinė ir Ingos Ruginienės, eksperimentas su Inga Ruginienė, jeigu iš tikrųjų jau bus patraukta, kas visgi tikėtina, jis labai nenusisekė, daug jai buvo priekaištų ir manau, dauguma tikrai pagristų ir mane šiek tiek trikdo tai, kad socdemai visgi žinodami, pažinodami Ingą Ruginienę, matydami jos galimybės, galėdami įvertinti, mane, kad jie puikiai atstovaus Lietuvai. Alternatyvų nebuvo daug, jeigu Mindaugas Sinkevičius tuo metu nesiryžo.
Na, bet alternatyvų visada yra. Tai aš manau, kad toks sprendimas irgi neparodo socialdemokratų rimto požiūrio į atsakomybę politinę. Ir šiandieną, žinoma, mes esame toje situacijoje, kai gali tai pasikeisti šiek tiek, jeigu Mindaugas Sinkevičius imsis ministro pirmininko pozicijos, bet aišku, laukia dar 2 metai ir jie nebus lengvi. Iki šiol mes iš esmės kalbame tik tai apie vidinės koalicijos krizės, bet geopolitinė situacija įtempta, įvairiausių problemų yra pakankamai daug, sveikatos, pavyzdžiui, apsaugos srityje socialdemokratai yra pridarę ėmėsi daug pavojingų pokyčių ir tų tokių uždelsto veikimo bombų įvairiose srityse yra daug. Tai ir objektyvios užduotis naujai vyriausybei bus labai rimtos, nežinia kaip su jomis susitvarkys. Dar kalbant apie Mindaugą Sinkevičių ir Ingą Ruginienę, dabar vis tiek tas tarsi perspektyvoje yra galimybė, kad jisai perims, bent jau iš viešosios erdvės dėliojasi tas planas toks, kad jis visgi perims tą vyriausybės vairą. Kaip manote, kuris iš jų labiau tinkamas būti premjeru savo kompetencijom ir apskritai galbūt politinę patirtim? Aš manyčiau, kad Mindaugas Sinkevičius, nes politinės patirties jis turi gerokai daugiau, aišku, ne tokio lygio, ne tokios pozicijos, bet jis yra buvęs ministru. Taip, pastaruoju metu jis dirbo savivaldoje, bet visgi pagal politinę patirtį tai yra nesulyginami dalykai. Ir matyti, jis turėtų daugiau šansų, bet ar jis tas galimybės išnaudotų, tą matysim tik tada, jeigu jis imsis tos atsakomybės. Aš čia dabar galima irgi taip tiesiog pasvarstyti, matyti, kai reitingai yra maži, nepasitikėjimas yra didelis, daug tikrai krizinių situacijų, situacija geopolitinė ir ne tik tai, tikrai yra įtempta. Perspektyva, kad kažkaip labai socialdemokratų padėtis keisis, pasitikėjimo į gerąją pusę prasme, turbūt yra mažoka, taip sakykime. Taip. Tai tada klausimas yra patiems socialdemokratams, čia taip pasidiskutavus, kas yra naudingiau. Buvo Inga Ruginienė, buvo labai, nors ir jauna politikė kaip politikė, tačiau vis tiek turėjo savo sritį, kur matyti pakankamai neblogai išmanė, buvo paskirta premjerė, tarsi buvo tam tikras susideginimo elementas, žiūrint į visuomenės nuotaikas, bet ar nenaudingiau socialdemokratams šioje situacijoje jau Ingą Ruginienę palikti iki kadencijos pabaigos ir tada turėti kažką naują gelbėtoją, kuris bent jau perspektyvoje būtų kažkoks aiškesnis. Taip, aš irgi apie tai svarsčiau, kad gali būti toks sprendimas, bet laike nelabai gerai susidėlioja, nes vienas dalykas yra šiaip santykis su Inga Ruginienė ir čia jau patys socialdemokratai geriau gali pakomentuoti, bet ar ji pati eidama į šias pozicijas suprato, kad ją socdemai degina, nes man atrodo, kad tas suvokimas yra labai skirtingas, atrodytų, kad ji tą poziciją žiūrėjo visiškai kitaip, labai ambicingai, kaip į aišku, gyvenimo galimybę, bet dabar, kai tikėtina bus patraukta, net atrodo, kad jai ačiū nelabai pasako socialdemokratai, ir tai yra vienas iš tokios žiauriosios politikos dalių. Tikriausiai Mindaugui Sinkevičiui būtų parankiau ateiti į kertinę poziciją, ministro pirmininko poziciją, pavyzdžiui, likus metams iki rinkimų, įnešti tokios naujos energijos ir kaip čia pasakyti, apsimesti gelbėtojų, nors iš tikrųjų gelbėtojų jis nėra. Bet spėju, kad tiesiog bijoma, kad iki to laiko situacija taps nebeištaisoma. Reitingų prasme, galų gale vyriausybės vertinimo prasme jis yra labai prastas, labai žemas. Ir kitas dalykas, yra objektyvių atvejų nemažai, kuomet Ingos Ruginienės vyriausybės kompetencija neatlaiko kritikos, kaip pavyzdžiui, registrų centro duomenų skandalas. Aš jį visgi traktuoju taip ir tikrai netuščioje vietoje kalbame apie laikiną tyrimo komisiją, kad nei vienam iš politikų, kurie žinojo apie pavogtus duomenis, neatėjo į galvą, kad blogai, kad gyventojai apie tai nesužino. Nes šitoje vietoje turėtų įsijungti politinę nuovoką, politinė kažkokia patirtis, išmintis, kuri tau padiktuotų. Geriau pasakyti dabar ir priimti pasekmes, negu atidėti
mėnesiui į ateitį, tos pasiekmes vis tiek pasivys. Ir štai čia tokiuose krizinėse situacijose labai pasijaučia, kad patirties trūksta, galbūt netgi nėra blogos valios, bet trūksta patirties ir suvokimo, kokios gali būti pasiekmes. Ir galbūt socdemai irgi tai vertindami galvoja, kad kiek dar tokių smūgių galima atlaikyti. Čia penktadienį girdėjau buvusio koalicijos, jau turbūt reikėtų sakyti partnerio Remigijaus Žemaitaičio pasvarstymus, kad tam tikrą prasme sudeginti Mindaugą Sinkevičių gali būti naudinga tiek demokratams, tarkim Virginijui Sinkevičiui, vis tiek ten elektoratų persidengimas, čia toks pasvarstymas, bet tiek ir tam, kai kuriems įtakingesniems socialdemokratams, kaip pavyzdžiui Robertui Duchnevičiui, kurio galbūt laikas ir valanda ateitų vienam iš tokių kertinių figūrų kritus. Tai ką manot apie tai, kad, nežinau, čia galbūt gali būti toks... Tai labai makiaveliškai. Matot, kaip, aš jau nežinau, ar ten beliko įtakingų socialdemokratų, kurie čia degintų Mindaugą Sinkevičių. Kurie dar norėtų imtis nes jau atsakomybės. pasibandė, man atrodo, kas galėjo. Aš manau, kad šiandieną tikrai, kadangi Mindaugas Sinkevičius jau yra persirinkęs, tai jau yra nuolatinis, iš esmės visą tą mandatą gavęs pirmininkas partijos, sprendimas yra jo rankose ir atrodytų solidžiau, jeigu jis tą sprendimą nedelstų ir pasakyti. Ir kaip ir sakiau, dėrybinėme lauke, tai man atrodo kaip tik parodytų, kad socialdemokratai savimi pasitikė ir net mano, kad nebūtų jokios griūties, jeigu būtų mažumos vyriausybė. Nes tiesą pasakius, nuo pat kadencijos pradžios, nepaisant to, kad jie labai užtikrintai laimėjo rinkimus, tai yra objektyvus faktas, jie iškart signalizavo, kad baisiai bijo mažumos vyriausybės, kad darys viską, kad tik nebūtų kažkokia tai neužtikrinta dauguma. Bet šiaip jau, kalbant apie programinius dalykus, Seime visiems klausimams, kurių tik nesiima socialdemokratai, jie gali suburti daugumą. Apie žmogaus teisės kalbant, su liberalais, su dalimi konservatorių, apie saugumą gynybą vėlgi, su opozicijos pagalba, opozicijos iki Nemuno aušros, sakykime taip, savo ten išlaidavimams, tarkime, jie tikrai subūrė centro kairės koaliciją nesunkiai ir panašiai. Tai tą galima būtų daryti ir toliau, jeigu jie matytų poreikį. Bet jie nori tokio labai patogaus sprendimo, o aišku, patogumas politikoje jis irgi kainuoja. Ir čia dar kalbant apie tą Mindaugo Sinkevičiaus figūrą, irgi kiek kalbu taip neoficialiai su socialdemokratais, yra daug nerimo, kaip čia bus su tais skeletais spintoje. Vienas karžygys krito jau būtent dėl savo praeities ir ne tik, bet didžiąją dalim turbūt reikėtų sakyti praeities klaidų tam tikrų, turiuomenį Gintautą Palucką. Ir čia yra to nerimo, kad gali kartotis, irgi ta Gintauto Palucko istorija su Mindaugu Sinkevičium. Inga Ruginienė, ten kompetencijų problema ir panašiai, bet galbūt nėra tos patirties, kuri galėtų temptis su visa partija turbūt žemyn. O čia yra tų pasvarstymų tiek dėl Fegdos visos situacijos ir iš jų ten įtakų ir panašių reikalų, medžiotojų būrelių, ten nežinau, šiaip visokių įdarbinimų Jonavoje ir panašiai, bent jau ką kalba neoficialiai. Ir yra ta baimė, kad kai Mindaugas Sinkevičius taps premjeru, jis kaip ir kiekvienas premjeras bus po padidinamuoju stiklu. Tai kiek čia jūs matote rizikos, kad ir ar socialdemokratai apskritai, jau čia būtų tas kritinis momentas, dar vienas premjeras, jeigu įsipainotų į kažkokius tokius reikšmingesnius skandalėlius. Tai be abejo, bet kuris politikas, kuris tampa ministru pirmininku, yra po padidinamuoju stiklu ir tai objektyviai, teisingai vertina socialdemokratai, kad jeigu keisis ministras pirmininkas ir jeigu Mindaugas Sinkevičius, kuris politikoje jau yra seniai, kuris vienaip ar kitaip yra kažkokiais tai ryšiais, sakykime, taip apaugęs vienaip ar kitaip, tai aišku, kad į jį bus daug dėmesio nukreipta, bet tik jis pats gali atsakyti, ar yra ko bijoti ar ne. Ir galbūt gali būti jo delsimas, toks neskubėjimas žengti žingsnį, gali būti susijęs ir su tuo. Bet tuomet, jeigu
taip jau yra pas socialdemokratus, tai realiai iš tikrųjų reikia tik tai politikos naujokus statyti į ministrus pirmininkus, nes jie neturi jokių, nes jie neturi jokių skeletų. Šiaip jau nėra gerai, jeigu taip. Gerai, labai daug dėmesio Mindaugui Sinkevičiui, šiek tiek apie Ingą dar Ruginienę. Na, sakė, žodžiu, partijos pirmininkas, kad politiniai toj virtuvėje jai tikrai atsiras vieta, kalbant, na, čia jau cituojant praktiškai Mindaugą Sinkevičių, ir kad, na, vis tiek jinai turės kažkokią poziciją, net jeigu būtų nuspręsta tas korekcijas padaryti. Panašu, kad Seimo pirmininko postas lieka Juozo Olekui, apie tai, kas yra šnekama, kaip manote, kokios čia jos yra politinės perspektyvos ir kur jinai čia gali atrasti tą savo vietą. Na, pirmiausia, nesinori kabinėtis prie žodžių, bet pasikabinėsiu, nes man atrodo, kad tas toks pasakymas apie moterį politikę ir vietą politinėje virtuvėje labai dviprasmiškas ir šiaip jau neelegantiškas, negražus. Bet jis daug ką pasako, jis pasako apie požiūrį į pačią Ingą Ruginienę iš jos artimiausių bendražygių. Ir, na, ką ir kalbėjau apie sudeginimą ir apie tokį, na, dėkingumo stoką, matyt ten, na, trinties irgi esama. Kokia galėtų būti pozicija buvusiam ministrui pirmininkui, kuris yra nuimamas ne dėl kažkokio tai skandalo, o iš esmės dėl nekompetencijos. Tai labai sudėtingas uždavinys, nes aišku, kad tolygios pozicijos nėra, na, jos negali būti, bet kuri pozicija yra pažeminimas pareigomis, ar ne? Gali būti, kad svarstomas kažkuris ministro portfelis, galų gale jie atėjo iš socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, bet tai vėlgi tai reikalautų, na, keisti ministrę dabar pareigas einančią, šiek tiek kaitalioti, na, komandą, pozicijas. Tai nėra visiškai paprasta, bet, na, esmė čia, kad nėra gero sprendimo, nes bet kokia kita pozicija, na, išskyrus Seimo pirmininko. Taip, išskyrus Seimo pirmininko, kuris yra, na, bent jau popieriuje aukščiau, nebus tokia. Tai čia klausimas yra, kiek pati Inga Ruginienė yra pasirengusi tam pokyčiui, kuris tikriausiai nei vienam politikui nėra malonus. Ir čia dar šitam visai dėlioniai, šią savaitę buvo vyriausios tarnybinės etikos komisijos sprendimas, nutarimas dėl to, kad, na, Inga Ruginienė pasirašydama potvarkius ir visa kita dėl jos vizitų su jos šeimos nariais į Italiją ir Vatikaną šiurkščiai pažeidė viešų ir privačių interesų derinimo įstatymą. Ir iš tiesų VTEC išaiškinimas buvo tas, kad dabar, na, premjerė, jinai negalėtų kandidatuoti į premjerės pozicijos dar 3 metus, arba jeigu būtų keičiama kažkokie esmingesni pokyčiai daromi vyriausybėje, pavyzdžiui, keistųsi daugiau negu pusę ministrų, jinai taip pat negalėtų būti tas žmogus, kuris, na, kandidatuotų į šitą poziciją. Tai gal čia, jeigu, na, kalbam apie tokius pokyčius ir visą kitą, gal irgi čia yra atsakymas, kad bet kokiu atveju teks ieškoti naujo žmogaus. Taip, na, jis skundžia tą sprendimą, kaip suprantu. Bet kiek suprantu, išaiškinimas irgi čia reikėtų gal pasitikslinti, bet kol kas bent jau yra toks šiam momente. Pirma, aš sakyčiau, kad, na, šiaip jau tas sprendimas dėl šeimos ir dėl pasirašinėjimo pačios ministrės pirmininkas, na, jis ir rodo tokią stoką suvokimo, kas na, kaip gali būti dalykai politikoje, nes iškart po tos kelionės, po tos komandiruotės ir aš pati ir kolegos klausėme ministrės pirmininkės, na, kaip taip galėjo atsitikti ir jis sakė, kad tai yra visiškai įprasta praktika, visi taip darė iki jos. Netiesa, ne visi, niekas nedarė taip ir akivaizdu, kad tai yra problema, kad tai yra supainiojimas interesų. Ir taip tai gali tapti labai objektyvia kliūtimi, kažkuria prasme išsprendžiančia pačių socdemų dilemą, nes jeigu ji negali eiti pareigų, na, tai natūralu, kad ir nėra ką jai siūlyti. Bet tas sprendimas, na, jis tokiu įdomiu laiku irgi atėjęs, labai sutapo čia laikai, jis aišku, yra irgi, na, dar vienas argumentas ir kažkuria prasme rimtas smūgis jaučia šiuo atveju pačiai Ingai Ruginienei.
Dar labai trumpai apie ministrus. Vėlgi, čia daug visokių atrodo, kiekvienas postas bent kažkuria prasme kliba ir kažkokio aiškumo, panašu, kad nei vienas ministras, dabartinis ministras neturi šitose naujos koalicijos dėlionėse. Labai daug buvo kalbėta iš tiesų apie užsienio reikalų ministro poziciją, Kęstučio Budrio turiu omeny. Buvo kalbėta, kad galbūt Virginijus Sinkevičius grįš iš Briuselio ir čia imsis atsakomybės, po to paaiškėjo, kad čia galbūt kažkoks labiau trolinimas, kaip jie patys sako. Ir iš tiesų, jis neturi tokių intencijų ir kad tas postas nebus tikrai demokratams, bet liks socialdemokratams. Tačiau kalbama, kad, kaip ir, prieš porą savaičių, taip ir dabar yra vis nemažai tokių pakuždėsių, gal reikėtų sakyti, politiniuose kuluaruose, kad visgi bus keičiamas Kęstutis Budrys. Tai kaip Jūs manote, ar čia socialdemokratai irgi iš to, ką girdit, tarkim, Seime ir visa kita jau apsisprendė keisti šį ministrą ir jeigu taip, kas gali būti tas naujasis ministro kėdėje, ar čia apskritai naudinga judinti Kęstutį Budrį? Aš manau, kad socialdemokratai šiaip jau jie yra pasirengę judinti tuos ministrus, kurie mažiausiai su partija jų susiję. Ir akivaizdu, kad Kęstutis Budrys tai yra prezidento ministras ir kitaip čia traktuoti ir negali, nors tuomet, kai jis buvo pasirinktas, paskirtas, dar, man atrodo, Gintautas Paluckas sakė, kad ne, čia mano žmogus maždaug, kas, nežinau, galim tik nusišypsoti girdint tokį paaiškinimą. Tačiau dabartinėje situacijoje nepasitenkinimo Kęstučiu Budriu iš socialdemokratų mes girdėjome daug, jį kritikavo, iš esmės visi lyderiai ir, man atrodo, ir Inga Ruginienė yra irgi išsakiusi pastabų. Tik tai klausimas, kiek socdemai nori atidaryti frontų vienu metu, nes tai yra rimtas frontas prieš prezidentą. Nebent Kęstutį Budrį keistų kažkas vėlgi labai artimas prezidentui. Kalba apie Deividą Matulionį. Taip, bet tada klausimas, kokia prasmė to pasikeitimo, nebent tik ta, kad, kaip čia juokaujama, kad ambasadoris Matulionis, kad jis nekandidatuos į prezidentus. Tai čia gali irgi būti reikšmingas į perspektyvą politinę. Gal čia yra skirtingai nuo to, kas kalbama apie dabartinį užsienio reikalų ministrą. Bet man labiau rūpi, ar tai reiškia, kad socialdemokratai nori keisti esmingai nuostatas užsienio politikoje kažkurias ir tai jau būtų pavojinga. Nes apie ministrų portfelius dabar kalbama labai, taip žinot, ir pajuokaujant, ir patrolinant, bet iš esmės, kodėl apskritai mes apie ministrus kalbam, nes tai yra žmonės, kurie bus atsakingi už politinius sprendimus. Ir štai jeigu Mindaugas Sinkevičius, tapęs premjeru, norės atkūrinėti santykius su Kinija, kažkaip esmingai keisti dabartinę liniją, draugauti labiau su autoritarais, su tuo pačiu Lukašenka, peržiūrėti kažkokias tai mūsų valstybės ankstesnės, ne vienos kadencijos, o ilgiau besitęsiančias užsienio politikos nuostatas, tada jisai statyti savo žmogų, kuris bus artimesnis. Inga Ruginienė maždaug, taip. Kažką statyti. Inga Ruginienė gali imtis, sakė, domina užsienio politiką. Matot, bet šiaip jau tada tikrai turėtų statyti ir mes matyti iš to ir pamatysime, ar liks prezidentui artimas užsienio reikalų ministras, ar visgi taps kažkuris atstovas socialdemokratų ir netgi demokratų pozicija man čia nėra visiškai aiški vertybiškai, nes viena vertus, aišku, dėl Virginijaus Sinkevičiaus matyti abejonių nebūtų, bet jo nedomina ta pozicija. O jeigu, tarkime, kažkas iš tokių lojalių socialdemokratų partijos karių tampa užsienio reikalų ministru, tai tikėtina, kad ir kažkas tai užsienio politikoje gali keistis. Tai aš taip suprantu, kad jūs manote, kad vienintelė situacija, kur būtų naudinga socialdemokratams keisti Kęstutį Budrį, tai yra statyti savo žmogų, jeigu yra lūkestis kažkaip esmingiau kreipti tą užsienio politiką. Bet aš to valstybei nelinkiu. Aš manau, kad tai būtų... Aš manau, kad taip, aš manau, kad tai ir yra susiję su, iš esmės, kad socialdemokratai turi tą troškimą pakeisti kai kurias nuostatas užsienio politikoje ir tai būtų, mano galva, tai būtų didelė strateginė klaida, bet toks pavojus yra, tokia rizika egzistuoja. Ir dar pabaigai apie demokratų lūkesčius dėl ministerijų kalbant, panašu, kad buvo kalbėta apie 4 ministerijas, bet panašu, kad linkstama tiek viena, tiek kita pusė,
dėl 3 susiderėti. Ir šiuo metu kalbama apie energetikos, žemės ūkio ir aplinkos ministerijas taip aktyviau, bet socialdemokratų signalai yra tokie tarsi, kad energetikos nenori ministerijos atiduoti, kad apskritai būtent šios 3 ministerijos nėra ta apimtis, kur norėtų keisti. Tai tarsi yra dabar jau mačiau pasvarstymų viešoje erdvėje, kad galbūt sveikatos apsaugos ministro portfelis būtų atiduotas demokratams ir galbūt į jį galėtų pretenduoti Linas Kukuraitis. Tai va tokie visokie pasvarstymai, pagrindas yra 3 kažkurios iš šitų greičiausiai ministerijų. Kaip jūs čia mato demokratų ambicijas, ar jos jums suprantamos, ar šiek tiek per daug jie alkani šitoje situacijoje? Aš sakyčiau, taip, demokratai, jie bando išsigelbėti iš sudėtingos politinės situacijos ir pasiimti tai, ką tik gali pasiimti. O socialdemokratai, kalbėdami apie ministerijas, dar kartą parodo tokį ganėtinai cinišką požiūrį, yra pasirengę atiduoti tai, ko jiems mažiausiai reikia, aš taip sakyčiau. Ir čia sveikatos apsaugos ministerijos pavyzdys yra labai dėja, toks parodomas. Ministrė nėra smarkiai susijusi su socialdemokratų partija ir nepaisant visų pareiškimų socdemų, kiek jiems yra svarbi sveikatos apsauga ir kaip jie čia užtikrins kokybiškas ir nemokamas paslaugas visiems Lietuvos gyventojams, pasirodo ant dėrybų stalo atsiranda sveikatos apsaugos ministerija tiesiog dėl to, kad politiškai jiem, mažiausiai kainuos atsisveikinti su šia ministre ir tai yra apmaudu. Tai rodo, kad ne apie politiką čia yra, o apie postus, kas gal jau šitame etape ir neturėtų stebinti. Tai gerai, dėkui labai už skirtą laiką, jis visiškai baigėsi, matysim čia turbūt, tikėkime, kad kitą savaitę bus aiškesni jau kontūrai, gal ir ministrų pozicijos aiškesnės ir deleguojami asmenys. Dėkui dar kartą. Ačiū. Taip pat dėkui klausiusiems ir žiūrėjusiems ir atsisveikinu iki kitų kartų.